organizacijos. Skelbėme tada, kaip suradome visus tris nukentėjusius vaikus. Ir dabar dar, kaip pasakyti, laukiame ir gaisrų tyrimo centro atvykstančių ekspertų specialistų. Negalime ardyti dar, sakykime, sienų pastogių konstrukcijų, kad nustatyti tikslią gaisro priežastį. Tai vat budėsime ir šiek tiek dar smilksą laistysime. Na. Palei sienos įsmilksta. Lentom apkaltai yra ir tas lentas nenorim plėšti, kol neatvažiuos ekspertai ir neleisim plisti liepsnai, sakykime, žiūrėsim, būdėsime. O trys vaikiukai buvo tos šeimos, ar ne, būtent nebuvo kokių svečių ten? Da? To šeimos, čia gyvenusios. Buvo vienas kambarys, kuriame buvo trys vaikai. Ir tam kambarį buvo įrengta krosnis. Ten buvo šildoma. Ir ta krosnis užsidegė? Ta prasme, jinai... Dar gaisro priežastys. Konkrečiai vietoj galėjo būti prasidėti tas gaisras, pavyzdžiui. Ar, tarkim, čia ties durim, ar kažkur kamine galėjo užsidegti jau smalkės. Sorry. Žinau, kad tikrai negaliu pasakyti, anksčiau laiko gaisrų tyrimo centro specialistai atvažiuos ir jie analizuos tuos. Supratau. O spaliai, sakot, smilksta ir dabar, ar ne? Kur matėme, užgesinome, bet ką tik važydinio likvidavimo čia mes. Toj vietoj smilkoje, dabar vandenį perpilėme. Šiaip tokiu atveju mes turėtumėm ir lubos, ir sienas visas nusiardyti, kad nebepalikti to žydinio. Bet kol netvažiavė tyrėjai, mes budėsime ir žiūrėsime, kad neatsinaujintų gaisro žydiniai